Aš noriu, gerbiami žmonės, kad jūs susipažintumėt su dar vienu labai teisingu žmogum, kuris, kaip teigia, neteisinga žiniasklaida, kurią jau po to privėrė, mhm. šiek tiek, vienu žodžiu, jisai gyv, irgi nepasipasako, kad buvo toksai labai komunistas. Kas yra, va, čia yra ponas kuris, na nu, ir aišku, nu, nu, Parčkolas, tai, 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 tai. o, o jūs žinote, kad Parčkolas neuždarė. Ne, tiesiog į Bajorų kaimą persikėlė. Kam jau uždaryti? Tu pasižiūrėsi, kiek, yra... kiek teisingų kadrų išauginta. Taip. Kiek Lietuva būtų nuskurusi. Praktiškai tik vieną prezidentą gal te turėtų, jeigu ne tą školą. Nes visi kiti komunistai. O, o ir tas vienintelis laikų Amerikai išvažiavo. Irgi Taip, va, ten. žiūrėkite dabar. Tu galėsite pablevis god po to. Judijus, kuris atrodo toksai va, jaunas žmogus. Bet ir jisai irgi sugalvojo patekti ir pabūti komunistų. Ir va, jisai dar... Bet jam sekėsi? Jam labai sekėsi. Todėl, kad jisai buvo labai jaunas, jisai dar ketvirtam kursė. Ketvirtam kursė. Mhm. Jisai Lenino stipendininkas visoks kitoks. Jam jį, vienu žodžiu, nusigalvojęs, jį būtų komunistas. Nu, kaip tu nebūsi komunistas? Ketvirtam kursė palauk, kiek čia metų reikia? Čia biški nedaug. 20. Iš kitų. Kokie keturi. Na nu, čia net anksčiau, pavyzdžiui, jie Jai dabar yra. Jos vienyje šitos du žmonės, vadinasi, Grybauskaitė, pavyzdžiui. Ne? Grybauskaitė pateko į komunistus 27 kaip, kaip Putinas. Mhm. Ir dėl to mes sakom, ha, į KGB mokyklą, kaip ir minėjau, nu, tai nieko neįmanoma. Tai 27 į komunistų stoti jau čia pensija praktiškai. Praksijos. Praksijos. O va čia jo, o, bet jinai buvo irgi kilinta kursė. Ir žiūrim. Pats ponas Kūrės, lygiai taip pat, pyst ir ketvirtame kursėje, jisai stoja komunistus. Ir jo klausia toksai, docentas Rasimavičius, sako, mhm. ką TSKP 26 suvažiavimas nutarė dėl TSKP programos. Neką paprasčiau, pagalvojo Kūrės. Ir atsakė, suvažiavimas priemi nutarimą paruošti naują programos redakciją, labiau atitinkančią išvystytos socializmo salgas. Na, nu, čia tekstai kaip iš. iš kaip koką, iš konstitucinio teismo sprendimo. Dėl darnios, darnios plėtros ten programų. Toliau. Tada docentas toksai Namavičius. Aha, sako, mo, mokosi labai gerai, turi vardinę stipendiją, visa kita darba atlieka, noriai sugeba sururti veiklių iniciatyvų. Jis įkomi jaunimo komiteto pirmininkas buvo. Mhm. Pernai rekomendavau priimti Namavičius, nu, čia tas Namavičius, nama, nama, priimti kandidatų, mūsų pasitikėjimas, viskas gerai. Ir sako, pagrindinė. Agidiaus kūrio savybė, o čia žvengia visi jo kursiokai. Kūklumas. <laughs> Kūklumas. Ja, manau, kad jis vertas garbingo komunisto vardo. Ir uradraugai. Už kuklumą priėmė žmogus. Galime šitą naimti. Tai va, va, čia žmogus yra... Džiuosi, va... žmogus gražiai, vien dėl kuklumo priimti į partiją. Taip. O, bet, Taip. bet palauk, man atrodo, jo, jo jokis kitas daugiau ir neprijėmė partijas, ar ne? Nu, kai tave taip priima, tai visam gyvenimui. Parimtas. O kam jam perstoti? Nu, per per kuklus žmogus, kad tai... tai jiems, ką, ką, pavyzdžiui, kuris, kuris jisai pradėjo regėti po to, jis jau neturėjo laiko perstoti, jis pradėjo konstitucijos dvasės regėjai. Atsirado regėjai, ten daug kam atsiranda pasitikėjimas. Tokia regėjimų pasidaro, jau jie, jie matyt pradeda. Bet aš tau pasakysiu, kad dar kitą dalyką, kad vat, man irgi atsiveria akis. Aš visiems pasakoju, neįtikėtina, gribūskaitė, tokia gal, jinai piskyka, jinai. <gulia> nežinau, bet tokia. Nu, gana. <gulia> <nežinau>. <gulia> nu, kodėl? Gana. Nu, Galostų. Galostų, <gulia> aš žinau. Na, nu, ką, ką gali žinot. Bet jinai pasipasakoja, kad visa šita žopė. Vėl kiks mažydžiai. Taip, o mes dirbame su jais. Mes su jais dirbame. Ukrainos te, televizija sakė, jūs mane taip mylite, jūs mane taip adoruojate, bet, vad sako, aš čia viską labai kukliai, aš pusę ilgos atiduodavau, žinokite, sako, atiduodavau pusę ilgos žmonėms, neimdavau pusės. Nesakydavau, kad Europos komisarės ten pusę ilgos dar turi. Nes šito jiems nesakė. Na, tai ten, nes... ten smulkus pinigėlį. Čia turi ar penki tūkstančiai. Ar yra nu. 10 tūkstančių, nai dabar 8 tūkstančius pensijos gal. Bet to vargas, jeigu grinais duoda, kur dėti su tais popieriais. Žinai, klausai, plėtkas yra. Žinai, nu. kad jei mum mes, mes, bet kai nai eglutę padabina, tai pasirodo, jinai sodininką tuitiems reikalams. Plietkai nu. tokia eina, kad prisamdyta visokių jai tarnų. Tai, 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 tai su tarnais, bet, bet keliai, ten nuogas. Tu tai duoda vis... darbo visiems, duoda darbą. Va, bet jinai ten nepasakė, pavyzdžiui, kai, jinai, kai, buvo, kai buvo prezidentė, jinai labai sėkmingai investavo į Lietuvos vertybinius poperius 10 procentų palūkanų. Ir greitai, greitai pasimė ir priturtėjo per tą laiką. Taip, bet jinai iš tų dalykų nesako. Ir niekas nesako, kad čia buvo supainioję viešus privačius. Interes. Kokia supainio čia kaip tik rodo žmogaus verslumą, atsakingumą. Taip, jinai investavo A, į lietuvos poperius, o galėjo taip, į rūsius. O, o, nors, o galėjo į trašas kokias. Į trašas kokias nu. noriu stumdyti. O gal stumdom, mes negalim atimti iš jos šito šansui. Ne ne, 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 ne. Jie, jie, jie turi diversifikuoti savo portfelį. O čia įdomus žodis. Aš išmokau, čia, čia kai, treniravausi. Kai nori kažką pavokti, reikia sakyti, diversi, kaip... Diver, diversifikuoju. Diversifikuoju. O žemam kodeksė nėra šitų žodžių. Jeigu nėra, tai da, tada viskas tiesėta. Aš apie tai. Ne, klausim. ten yra slėpimas, ten konstitucijai Konstitucija neprieštravo niekas. Tai žiūrint, kas diversifikuoja A. ir kur diversifikuoja. A. A. Mes, pavyzdžiui, pavyzdžiui Independence, jinai diversifikavo jau užšorus. Visą laivyną irgi di di <laughs> Diversi diversifikavo. diversifikavo metalo laužą. Ir, ir Obabkiau turėjo po to pasistatyti visokių tokių chromų, visokių druskininkų. Dar vienas žodis. Nu, nu. Tiksiu užsirašyti po laidos, pa pasakysi dar kartą, neatsiminsiu. Bet... <laughs> Didžiosiam raidėm parašysiu.